tai kas daroma pasienį, gali būti bet kada panaudoti prieš mus. Nes aš kurį laiką dar, taip sakant, neiškart mane iš kariuomenės, nu, taip sakant, mm. nustumė ir negviečiai į tarnybą. Tai dar savaitę suvišom buvo, reiškia, gal du, nu, pas mus yra socialiniai tinklai tam tikrai ir mes gaunam pranešimus. Ir aš buvau pakvėstas į psichologinės, reiškia, Nu, savinalizės paskaitas, nutolinės ir sus, prisijungėm kartu su kitais savanoriais, kur leidžiamu buvo papasakoti, ką jie patyrė pasienį. Tai, ką aš išgirdau, tai aiškai, aš, iš tikrųjų pas irgi neslėpdamas pasakiau, ką aš pamačiau ir aš pasakiau, kad aš tikrai parašiau tarnybinį pranešimą ir nes to reikalauja, aš, aš taip sakant, griežtai laikysiuos drusmės statutą. Tai reikalavo statutas ir man, aišku, buvo siūloma atsijimti pranešimą tarnybinį. Bet jeigu aš būčiau atsijėmęs pranešimą ir jeigu pasikeitė valdžia, o mums ir motyvavimą politikai trukdo. Politikai liepia, pradėk ištis politikai. Tra, būtent, pavyzdžiui, rūpiučio 11 dieną man atėjo štabai užnikas pasakė, man visą vakarą neleido, nedavė rambios kvalifikas, skamminėjo. Ir liepė iš tavęs laimti kitą pranešimą, kaip, kaip galimai, kaip tu manai, kaip galėjo sužinoti apie mano tarnybinį pranešimą ž, žurnalistę. Ir tik paskui, remetis to kitų antrų pranešimų, pradėjo paskui tarnybinį tyrimą, kuris, aišku, nie, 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 nu, nieko nesibaigė. Buvo paskui, Pas, nu, taip ir jisai žlugo tas tyrimas prieš mane. Bet. Oi, nu. Apie psichologinį. Taip pat jų... buvo toks reiškia, pranešimas, kad reikia surenkti psichologinės tas nu, konsultacijas. konsultacijas. Jie suorganizavo karo psichologės dvi, aš dabar pavadžių irgi gerai neprisimenu, bet, bet mane tai, tai sukretė, nes buvo tokių pareiškimų, kurie paskui irgi baisus dalykas ir kad labai patyrė psichologinę traumą dėja. Buvo vienas įsiskyrė, pavyzdžiui, labai man neva patriotas, jis ir pasakė taip, sako, man tai tenais pasienyje, visi pabėgėliai yra priešai. Ar te moteris, vaikai visi ir priešai, ir aš pasiruošęs vykdyti bet kokį sakymą. Tai aš jo paklausiau, palau, jeigu tau lieptų vaikus šaudyti vaikus, tai vykdysi įsakymą. Jis tai, sakė, įsakymas ir įsakymas, vykdysiu bet kokį sakymą. Tai, Kary savanorius, jam duotas ginklas. Jis pasiruošęs tokius sakymus vykdyti. Bet manęs dar labiau kita, kita jau buvo sekanti konsultacija. Antroji. Tai čia per pirmą konsultaciją mane jisai sukrėtė, per antrą mane dar labiau sukrėtė. Kai psichologija, psichologija viena pasakė, va yra savanorius, kuris susitvarkė su problemu ir papasakos, kaip jį pavyko. Na nu, ir sakė, va, aš būdėjau, mačiau, kaip man reikėjo dalyvauti ir, ir su šunimis ten nu, piūdyti tos, tikslingai moteris ir vaikus piūda. Iškiek, kad tikslingai duotas nuodimas, apie tai ne, nerašo niekas, kai nerašo, bet taip tai vyksta, piūdama, kad, aiškiai, bijodami, kad nesudras kitu šūnį su moterų ir vaikų, atsitrauktų visą grupę nuo nu pasienio tai jinai dalyvaudomai tiek nukentėjo, reiškia, psichologiškai negalėjo kelias dienas mėgoti, jie. Savanori, taip. Jo, savanori. Tada nuėjo pas psichologus, nu, psichologus, reiškia, karo, pasakė, reiškia, kaip reikia dirbti, mūsų pamokė labai paprastą techniką, jinai yra legali, ta technika, jinai, aš esu anksčiau girdėjęs. Savytai, kad taip? Nu, ten, reiškia, taip, išanalizuojai situaciją, kaip tu jį vertini, tada, e, reiškia, surandi žmogų, kuris kitaip galėtų, kuris kitaip vertina. Ryškia, nu, kaip galima priešingai, kad būtų, ne? Tada e, ten ratų taip eini ir taip, reiškia, tada sujungi tam tikras, nu, žodžiu, tu tą techniką, jinai, šiaip žinoma, daroma savinalizė ir paskui užduoti savo. Nu, tą užduoti savo. Šiuo atveju jai tai buvo, jinai kaip blogai pasijuto, pas, išsinalizavo, pasikalbėjo su savo kuopas vadovaru, su kuopininku ir jam pasakė, žinai, sako, įsivaizduok, kad tai ne vaikai verkintis, o kad tai yra kulkosi savo įmanulėtumą. Ir kai tu išgirsi arba pamatysi verkinti vaiką, tu savo kartok garsiai arba mintysi. Dešimt kartų ar daugiau reiškia, kad tai ne vaikai, tai yra kulkosi mano Lietuva. Ir aš savaitę laiko, kada tik prisimindavo verginčius vaikus, ir kai jos pamatydavo, kartuodavau, tai ne vaikai, tai yra kulkosi mano Lietuva. Ir dabar aš jaučiuosi gerai, gerai, mėg, aš dabar nematau vaikų, aš dabar matau kulkas į mano Lietuvą. Aš kai tai išgirdau, sakau, tu supranti, ką tu padarėjai. Tai tau jau, jau dabar tai vaikų nematai, matai kulkas, reiškia, prieš kulkas jau gali pagal ginklo panaudojimo taisyklės, jau gali naudoti ginklą. Tai jeigu vaikas tampa kulka, tai tu jį gali įpaleisti kulką. Ir dar blogiau, tau pasakys, kad va prie Seimo susirinko ginklai. Tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Ir taip ir buvo po pusmečio, kad ten, kur susirinkė žmonės, buvo, buvo kalbama, kad ten grėsmė nacionaliniams saugumui. Užtenka pasakyti, kad čia yra ginklai prieš Lietuvos Respubliką ir tu ką, įsišaudyti. Ir tai yra daug baisiau, nes tas pirmasis savo noris, galbūt jisai buvo, nu, iš emocijų, taip pakalbėjo, nu, pasakė, kad aš tai vykdysiu, galbūt jis nevykdytų taip. Bet šita mergina, jų paveika, taip psichologiškai, kad jinai pasiruošusi šaudyti vaikus. Bejoju, kad jinai šaudytų į vaikus, man kažkaip. Kinai nematai, nepasakai, kad aš matau darbat kulkas ir mano vaikus. Kulkas. Nu, mes čia irgi va, kelis kartus kalbėdami sakom, skydas. Ta pati galbūt kreži, šiek tiek nu, ne taip agresyviai pasakėm, kad vaikai ir tos moteris kaip skydas atstumia skydą į priekį. Tai mes matom, kad jais naudojame. Gyvosis skydas tai nėra ginklas, į kurį galima šaudyti. Tai ir vaikus niekas turbūt nešaudys, aš tikiu, no. kad ten, ką, ką ten patarė psichologai, gal ten, aš ne, neginčiau tų psichologų patarimų, nes nesu specialistas toje srityje, bet, vad, ką čia aš išgirdau, man čia pati turbūt ir yra tokia jautriausia vieta, mes ma, turim suprasti, kiek tie žmonės patiria visokių emocijų, stresų ir, ir kaip jiems sunku yra visą tą paskiau nešiuoti. Ir jeigu dar teisės aktai tie nėra sureguliuoti ir dar juos tokioje, reiškia, klampiniai palieka, jūs ten aiškinkite, ar jūs tuo metu teisėtai veikit ar neteisėtai veikit. Tai šitie dalykai turi būti, nu, kaip kartojusi, bet dar kartą pasakysiu, turi nu, taip viskas būti smulkiai išdėstėta, taip turi būti viskas išaiškinta, atsakomybės, veiksmai, teisės aktai, nu, viską turi karys eidama žinoti ir suprasti. Ir jeigu jam kyla klausimų, ir jeigu matai, kad jis yra ne, nu, nepasiruošęs, nu, gal nereikia juos siūsti ten į pasienį. Bet...